kiek laiko užtrunka pasistatyti karkasinį namą? Dažną klausimą mes gaunam iš klientų, vos ne iš kiekvieno. Tai va tie už nugaros esantis namai, kuriuos mes to atidžiau apžiūrėsim, buvo pradėti statyti maždaug šitas apie gruodžio vidurį, tas gal apie sausį panašiai. Ir dabar yra rugpjūtis, tai va grubiai aš visada atsakymą duodu, kad tai yra maždaug 9 mėnesiai, kai vaiką išnešioti. Dabar išorė jau baigta ir tvora yra, gerbūvio žolytės dar nėra, bet va, terasa, visi angokraščiai, viskas labai gražiai tvarkingai padaryta. O viduj apdaila irgi naisim, pažiūrėsim. Tai va visi šitie darbai, kuriuos matot, 9 mėnesiai. Terasa termomediena, nedažyta, natūrali. Paskui pilkesnė pasidaro. Padarytos ir trinkelės. Paprastas originalus sprendimas stoginių tarp dviejų namų atskirimai. Tiesiog lentutės sukaltos ir nudažytos. Ir žiūrėkit, taip atrodo kiaurai matosi, o kampų nesimato ir iš šono gražiai atrodo. Užėjus į namo vidų matom išdažytas sienas. Jau renginiai visi pajungti, sustatyti. Dar nėra rekuperatoriaus, bet tai bus. Ir antram aukšte irgi taip pat paruošta apdaila, klijuojamos plytelės, jau baigtas beveik, parodysiu, kaip atrodo kambarys išklijuotom plytelėm. Pasižiūrėkit, kaip gražios plytelės, išklijuotos, labai tvarkingai plytelės klijuoja, kampas 45 laipsnių suvestas. Čia su kampukais nišos, mane tikrai tvarkingai, gražiai darbai juda. Dar kokį mėnesį jau ir bus pilnai pabaigtas. Dar priminsiu, kad šitie namai yra statomi pardavimui ir jau yra parduoti. Jie yra Draustinio gatvėje. Dar 4 namams yra gaunami statybos leidimai. O šiuo metu statom Balsiuose namus, kuriuos galite jau dabar įsigyti ir apie juos bus kitas vaizdo įrašas.